atsisėdau po įtemptos darbo dienos mašinoj, galvoju, palauk, tu nei kiek nesijauti pavargusi. Aš ryte išgėriau pusę sunraiso. Ir taip smagu buvo, kad aš galiu grįžti, prisiminusi, kaip aš anksčiau grįždavau tikrai sekusi, pavargusi, jau ant pietų meto. Tai va, dėl to noriu pasidžiaugti. O naudojau 3 mėnesius, o dabar taip. Ir naudoju, ir nepanaudoju, bet moteriška ir sunraisa, tai kiekvieną rytą. Ir šiandien, nu, taip, turėjau labai įtemptą dieną ir vakar, nu, šiaip iš tikrųjų porą mėnesių labai įtemptai, o šiandien ypatingai. Dabar dėl draugės. Na, draugė perskaičiusi, koks yra gėris, jinai naudojo sunraisą tik tais vieną pakelį, vieną dėžutę sunaudojo, paskui antrą. Ir jai čia buvo klubo atidarimas ir guodžiasi. Sako, man tikriausiai užeina migrena. Na, jinai turi migreninių skausmų. Tai jau jaučiu, kad kažkas, kad man jau bus. O ką daryti? O vakare ateina svečiai į atidarimą. Kaip man reikės, gal kokį tabletę išgerti ar kavos, nes jinai taip nuo migrenos gydosi. Greitai žinutę parašiau, sakau, aš tau padovanojau pakelį sunseto, kad rami būtum, įkalk visą vieną cielą per pietus. Ir paskui vakarė jinai rašo, žinok, aš negeriau vaistų, to nėra buvę. Jau kai pradeda įsiskaudėti, jinai visi išgeria vaistų. Tai yra neišgeria, bet jinai žino, kad reikės gerti vaistus. O vot po šitos saldžios tabletytės, sako, man praėjo ir aš nieko toliau nebegeriu, nei kavos, nei vaistų, nieko. Jai nuėmė tą migreninį priepolį, tokį, kuris turėjo būti iššauktas streso. Na va, trumpai gal tiek apie ją. Sako, tikrai artimiausių metų vartosiu visus 3, tai ir aš džiaugiuosi, ir jinai džiaugiasi. Na ir dar toksai, tiesiog pasakojo vyriškio istoriją. Jisai virš 60 metų, kaip tenais yra, labai nežinau, bet, patviravo vyras. Ne kiekvienas vyras patviraus, bet gal todėl, kad jau jisai 2 mėnesius vartoja trikampį. Dėl intimumo negerai. Tai vot po 2 mėnesių žmogus tiesiog pasidžiaugia, kad jam susitvarkė intimus reikalai ir jisai džiaugiasi ir dėkoja ir užsisakė vėl, tikrai nenori nutraukti. Ir dar turėjo problemą su skrandžiu, valgydavo per prievartą. Bet sako, aš pastebėjau, kad aš jau pradedu norėti valgyti. Ne per prievartą, kad reikia ten 1 ar 2 kartus į dieną, bet tiesiog aš jau noriu natūraliai valgyti. Tai vat, gal tiek. Tikrai džiaugiuosi produktais, skanus, veiksmingi ir... Ir valio, labai ačiū. Bet tai žiūrėk, tai jeigu tas vyras dar pagertų, dabar jau po tiek laiko pageręs trikampį ir pridėtų dar vyrišką mūsų Libraimą, tai jam ne tik susitvarkytų, bet ir dar atsirastų daugiau ir energijos tam visam, nes pradeda gamintis daugiau testosterono, tas libido pakyla tikrai labai gerai. Ypatingai, kada pagėrė trikampį, labai greitai pajaučia vyrai. Tai tiesiog, ir jo nereikia kasdien gerti, jį realiai tik tai galima profilaktiškai pavartoti, tai labai būtų įdomu irgi, jeigu pakalbėk ir pabandytų, nes mums įdomu, aišku, ir vyrų atsiliepimai dar didesni. Tai labai ačiū. Laukiam siuntimų.